Artėja pačios gražiausios metų šventės ir mes be abejo norime jas pasitikti švariais, kvepiančiais, išpuoštais namais. Tačiau, kaip žinia, vien vandens ir pluoščių neužtenka, mums reikia ir priemonių, kurios mums padėtų. Sakykit, kas yra tos naujos kartos švaros priemonės? Naujos kartos švara yra lengva, greita ir saugi. Be šveitimo, be trinimų ir be perteklinės chemijos. Naujos kartos valikliai taupo mūsų laiką. Tai didžiausia vertybė mūsų gyvenime turbūt yra. Mes daug laiko praleidžiame valydami namus, atiduodame buičiai ir taip prarandame laiko savo, vaikams ir šeimai. Naujos kartos valikliai yra efektyvūs, ekonomiški, saugus namams, valomiems paviršiams, vaikams ir augintiniams. Kadangi jūs atstovaujate įmonę NanoGo, tai aš įtariu, kad čia yra su nanotechnologijomis susiję, ar ne? Ar aš teisi? Taip, tai priemonės su nanosidabru. Nanosidabras yra itin mažos sidabro dalelės, matuojamos nanometrais. Vienas nanometras yra mažesnis milijoną kartų už 1 milimetrą. Sidabras nuo seno yra žinomas kaip antibakterinė medžiaga. Įprastiniai valikliai paviršius valo paviršutiniškai. Kai valiklis išdžiūsta, tuo viskas ir baigėsi, visas efektyvumas. O valikliai su nanosidabru, jie veikia ilgiau. Jie sukuria apsauginį tokį nematomą sluoksnį, kuris stabdo grybelių, pelėsio ir bakterijų dauginimąsi. Tai ypač naudinga vietose, kur šilta ir drėgna. Tai vonios kambaryje, dušo kabinoje, virtuvėje ir būtinėje technikoje. Aš kaip suprantu, tai didžiulis mums palengvinimas. Ar jūs dar turit argumentų, kodėl vis dėlto verta rinktis nanotechnologijomis pagrįstas švaros priemonės? Labai greitai išsivalo, tai reiškia taupo mūsų laiką. Ekonomiškai labai mažai reikia purkšti. Priemonės be chloro, be amoniako, be rūgščių, tinka jautriems žmonėms. Tai ilgalaikis higienos efektas, veikia ir po valymo. Saugus paviršiams, nes be balinimo poveikio. Nanosidabro dalelės nėra lakios, todėl valant nepatenka į kvėpavimo takus, tai yra labai svarbu. Aš kaip suprantu, asortimente yra daug priemonių, o kurios iš jų ir kokios būtent yra tinkamos namų priežiūrai? Namų priežiūrai turime daug priemonių ir visi pasirenkame pagal poreikį. Turbūt didžiausias ir perkamiausias tai yra mūsų degryser, orkaičių valiklis, orkaitėms, griliams, keptuvėms, židiniams, visur kur pridegė, prikepė, prisivilė. Nereikia mums šveisti, valyti, tiesiog užtenka užpurkšti, nueiti atsigerti kavos ir grįžus nuvalyti. Mano mėgstamiausias tai yra virtuvės valiklis, tiesiog vieną valiklį paimu ir valau šaldytuvą, mikrobanginę, stalviršius, plautuvę, kranus ir kaitlentę. Tai ką noriu pabrėžti, kad valant kaitlentę nereikia purkšti daug. Ką darome didžiulę klaidą, kad mėgstame pripurkšti labai daug. Tai užtenka 3-4 papurškimų, tai maksimum 4, jeigu labai pridegė. Ir nuvalome su drėgna kempinėlė. Kaitlentės tiesiog žvilga ir nei vieno riebalo nerasite. Šitų perkamiausių yra grindų ploviklis. Jis yra antistatinis, nepalieka dryžių, tinka pirtims ir tinka visiems paviršiams, visoms kryptims, kurios plaunamos drėgnų būdu. Kalkių valiklis, tai nuostabus kalkių valiklis, kuris tikrai lengvai susidoroja su visomis kalkėmis, muilo nuosėdomis, bekvapis, bespalvis, tinka jautriems paviršiams, tokiems kaip stalviršis, tikrai nesugadina, nėra agresyvių rūgščių. Tai tikrai šitas kalkių valiklis man labai patiko. Na, po pokalbio su jumis man dabar aišku, kad mūsų žiūrovai galės daugiau skirti laiko namų papuošimui, o valymas jiems gali tapti tiesiog labai trumpa pramoga.